atvyko toks vat bolidas, reiks varikliuką jam biškį perrinkti, nu, greičiausiai perrinksim variklį, čia žmogus sakė, daug metų gal, 15 metų gal jisai jį turi, pagal idėją turėtų jisai užsikurt, čia dar sakė, jisai originaliai buvo mechaninis, bet jau grįžo į Lietuvą automatas, štai ten ta dėžė tokia neoriginalas, ir kėbulas, man atrodo, šiam kažkelintų metų, o variklis 7 kažkelintų, nu, esmė, kad naujesnis. Tai jisai sukam masę. Sakė, nuo to laiko, kai kryžuosi iš tų variklių viską, tai realiai į patį variklį nieks nieko nelindo, taip ir važiavo, neaišku, kaip prieš tai buvo būklė, neaišku, kokia dabar būklė, tai tiesiog. Nu, iš esmės, reikia techniškai paruošti mašiną eksploatavimui, kad nebūtų kažkokių galvų sukimų, ar važiuojant ten, nesugalvos, kais ten, ar kažkas ten darytis negero. Pažiūrim, kas čia vyksta su juo gero. Gal cilindrai nedirba. Jo, čia visi cilindrai tikrai nedirba. O, užgesome. Kokį geniuką tokį įdomų. Įdomi sparnuotė, nuo greičio jinai keičia savo sparnuotį formą. Pasiklausom, kaip čia su kompresija atjungiau dabar kibirkštį. Išgirsim, kaip tolygiai suka starteris, nes reiškia, jeigu kompresija visur tolygiai, tai turi tolygiai visada ir suktis ten variklis. Taip, kad nieks nebūtų jokių pasikeitimų. O čia kaip yra? Nu, kaip matot, yra toksai tai reiškia, vienas cilindras, nu bent jau kiek čia aš išskaičiavau, vienas cilindras neturi kompresijos, arba mažiau jos turi. Aišku, galim dangtelius imti ir žiūrėti, ar su paromis tais viskas ok, ar vožtuvai uždaryti, ten gal reikia jūs pereguliuoti ir panašiai, bet šiaip jau žmogus pasiryžęs yra perrinkti tiesiog tvarkingą varikliuką padaryti, tai net nežinau, turbūt, kad net nesigilinsim, nes nu, tiesiog viską reikia padaryti taip, kad būtų tikrai viskas ok. O ne tam kartui sutvarkyti. Tai žodžiu, imsim lauk varikliuką. Dėžutę gali būti irgi, kad vešim perrinkti. Nes ten tepaliukus leidžia, tai žodžiu vien dėl to. Stabdžiais dar žmogus sakė, upgrade'ą noriu daryti, kad prieky diskiniai būtų, nes dabar prieky yra būgdiniai. Tai irgi žiūrėsim, vis tiek iš Amerikos reikia detalių nemažai užsakyti. Tai pasieškosim, kokių ten detalių yra, kokių variantų, upgrade'ų. Čia tikrai tokiai mašinai bus Amerikoje visko. Darysim užsakymą, nu aišku, užsakymą darysim tada, kai visą variklį išsardysim ir žinosim, ko reikia. Na, man čia dabar žiūriu pagal tai, kaip įšilus šitą veržlytį, kur masę sujungia. Tai panašu, kad čia nėra geros masės. Žodžiu, čia reikia pagalvoti iš tikrųjų. Šiaip tai čia yra, nu, šita rėlytė, kuri turi aktyvuoti, kai degimą jungia, o kai išjungtas degimas, kad nieks neveiktų. Arba tiksliau sakant, kad veiktų, va, čia kažkokie dalykai, kurie yra pajungti. Bet galima būtų įdėti normalesnį kokį nors jungiklį. Nes čia dėl šito, tai čia ir krovimas, ir kūrimas, visų bariai žiūriu, gali normaliai kumo nekrauti. Prasme, jeigu normaliai nepriveržia. Na, o mes čia turim kažkokį tais, kaip ir biškį performance dalyką. Kolektorius ir karbas yra kažkoks tai iš performance reikaliukų biškį. Ai, dar beje sakė, greičių dėžės nėra pajungta kickdownų svirtelį, tai nesužemina bėgių ir gaunasi, kad ta mašina niekad nevažiuoja taip, kaip turėtų važiuoti, kai spaudžiam dugną. Čia dar matau, kad atjungti kažkodėl vakumai nuo skriejiko, tai arba jis keuras, arba nežinau, nes esmė, kad čia turi būti pavėlinimo pankstinimo dalykai pajungti.
Su karbu ten irgi sakė, kažkas kažko trūksta, vėlelės kažkokios priviniotos, tai irgi žiūrėsim. Ten vėlgi tvariam komplektų būtų gerai kažkokių susirasti irgi iš Amerikos tuo pačiu atsisiųsti. Ardinėjomis čia pabiškiai dalykėlius ir žiūrim, čia labai įdomiai, nelabai gerai sprendimai padaryti keli. Dėžės aušinimas nuo pat dėžės iki pat radiatoriaus eina tiesiog vamzdelis su sujungimais. Tie sujungimai čia netgi kliba ir aišku leidžia tepalą. Tai čia reikės, greičiausiai supresuosim žarnus. Čia dar, šiaip aš nežinau, nesu ekspertas čia tų dėžių, bet aš tokas taip labokai kliba ir kardanas irgi tabaluojasi, gal ne tiek, biškai mažiau gal. Smėtame, kad vis tiek čia riebokštas yra ir kad jisai neleistų, tai reiktų, kad nesitabaluotų labai. Tai vat, nežinau, šitą dėžutę aišku būtų gerai nuvežti, kad perinktų ten viską, nes tokie klaustukiniai biškynai. Aišku, važiuoja kaip ir gerai viskas čia su jie, bet tokie visokie vat, tepalų leidimai ir panašiai. Bet variklio fitmentas tai kosminis, ta prasme, ten tarp išmedimo koliko ir lonžerono porą gal milimetrų. Čia į kolonkę, nu aišku, dėžikai yra biškai gal aukščiau, bet dabar tai ten net milimetro nėra tarp kolonkės ir koliko. Čia beje dar nebuvo kickdown'o pajungta į greičių dėžę, tai reiks kažką tai sugalvot paskui jau įsirinkinysim, nes nu reiškia nesužemindavo bėgių, kai spausdavo į dugną. Tai biškai atbukintas reikalas ir variklis aplamai apsukų aukštų nematęs turbūt jau 100 metų. Šiek tiek apsardėm, tai reikia dabar atjungti variklio pravodkę. Čia supranti, jau visi trys laidai kaip nesusimaišyti.
išsitaškėm šitą varikliuką. Nu ir ši čia, žodžiu, realiai yra pirmas toksai sudilęs variklis. Sudilęs, bet neužkalęs. Viskas realiai sudilė. Gilzės išdilė, žodžiu, stipriai, tai reikia remontinis dėti. Nu, tiksliau stomoklius remontinis. Jie iš Amerikos ten po 15 ar ten net tie gal nekainuoja eurų su žiedais. Tai, žodžiu, tas pasidaro. Tada velenas yra padilęs, dėklai pavelti ir švaistikliniai, ir pagrindiniai švaistiklinis. Tai iš viso vienas stomoklis net vaikščiojo ir turėjo garsą užvedus irgi. Bet žmogus prieš 15 metų pirkau šitą mašiną, buvo tas pats garsas, taip irgi šiol tas pats garsas, jisai neužkalė tas variklis. Tiesiog buvo padilęs, išdilęs, tai remontui susišlifuos irgi. Tik tai ten švaistikliniai trečiam remontui, pagrindiniai antram remontui, man atrodo. Toliau matosi, kad galvutė buvo imta, ten kažkas tvarkyta pusiau, bet apačia tikrai nebuvo, manau, tvarkyta, nes ten jau tikrai senai viskas apdilę ten normaliai. O su galvutėm, tai kaip ir keistos vienos galvutės voštuvų gumelės, kitos galvutės kietos, bet esmė toj, kur keistos, tai yra dar čia belekaip išdilus voštuvų įvorė viena. Kitos irgi padilę ten, nu, bet esmė, kad reikia keisti visas čia tas įvorės, voštuvus irgi reikia visus keisti. Įvorių yra keisti ir be to dar lizdas šitos galvos irgi va šitas būtent yra išdaužytas, išplaktas kreivai. Čia va supranti toks gražumėlis, kai jis skersas plakys į kraštą. Lizdų voštuvų irgi yra naujų pirkti, tai irgi be problemų galima žodžiu paimti ir paimsim greičiausiai viskas čia okay bus. Nemažai ką reikia keisti, bet tvarkumą. Toliau kompensatoriai, tai tokie biškiai užplakti iš anos pusės, tai net neišsitraukė čia per viršų, reikėjo išimti pirmiau velenėlį ir vieną pusę sustumti. Tai kompensatorių reikia naujų, velenėlis irgi padilęs, vienas kaklas ten vos ne milimetrą nudilęs, gal mažiau biškinu, bet esmė, kad ten reikia velenėlio kito. Velenėlį ten žiūrėsim, galbūt kažkokį piktesnį rasim, nu žiūrėsim pagal variantus. Tada dar paskirstutės, kaip ir šties ten yra vakumai prakiurė ir žodžiu strigęs tas ankstinimas. Tai irgi visą tą distributorių keisim, užsakyt reiks. Kas dar, nu ką čia, tas variklis jau pasibaigė ties tais dalykais, o paskui visa kita ir taip aišku, kad ten tarpinės visos ir taip toliau. Pilnas gausis kapitalinis, nu ta prasme, ar taip pilnas, kai jau darau, taip būna pilnas, bet tik tai, kad kai kurių dalių nereikia tvarkyti nieko, arba ten kažką biškį, ar ten žodžiu. O ši čia tai beveik viską, gal net netiek tvarkyti, o keisti daug ką reikia. Stumokliai, nu, švaistikliai liks tie patys, tik tai ten tas golevietės, manau, frezuosim naujai. Taip pat pagrindinius kaklus irgi naujai viską čia padarysim, kad nebūtų jokių klaustukų, nes tie indėklai taip kai kurie biškiai kreiviau nudilę atrodo, tai, nu, esmė žodžiu. Taip pat ir grandinės dalykai stipriai išdilę. Čia žvaigždutė, taip įdomiai, aliuminė. Čia greičiausiai originalas, ne, kažkas tai tokio, esmė, kad stipriai sudėlė irgi užsmailėja tie grandinės dalykai. Tai yra komplektų, kur dviguba grandinė konversija, ten žodžiu visokių variantų. Greičiausiai tokia ir paimsim pastiprinta. Realiai vieninteliai dalykai, kurie yra geros būklės, tai koromislai. Jie faktas, kad buvo keisti kažkada, nes viskas gražu, o ten tas voštuvas belė kaip išbliautas. Tai galbūt prieš tai ten buvo problemas su jais, išbliovė tos voštuvus ir tiesiog šitus pakeitė naujus, nežinau. Nu, čia ta istorija realiai ilga, nes pats variklis yra apie 70 metus, ar 7, nu, žodžiu, tarp 70 ir 75 kažkas tokio. Tai per tą laiką čia galėjo įvykti visokių dalykų. Galvos varžtai standartiškai reiks naujų. Varžtų spiroklės, įdomus dalykas irgi. Vienoj galvutėj buvo vienokios spiroklės, kitoj kitokios, galima, nu, taip sakyt. Išmatuosim iš tikrųjų jų stiprumą, skirtumą, ar jie turi skirtumą jos ar ne. Kiek žiūrėjau pagal naujas dalis, ten trumpai gan greičiau permečiau tą žodžių katalogą. Tai kad šitos yra ale kažkokios performance, o šitos yra standartinės. Ta prasme, kai matom, čia yra viduj dar papildoma kaip ir spiroklė, bet kaip ir ne visai tokia, nu tokia plokščia ir netrodo labai stipri, bet smė, kad yra papildoma spiroklė. Tai vienoj galvoj buvo neišmetimo voštų už šitos spiroklės, o kitoj galvoj visur vienodos spiroklės tokios. Dar taip pat čia įdomus labai tas fiksatorius, toks dvigubas, nelabai suprantu aš prasmės jo, bet žodžiu, čia užsideda ant spiroklės ir tada dar šitas į vidų įsideda ir tada jau fiksatorius įsideda. Čia voštų irgi, kaip sakiau, reikės, nes sudilę šitie koteliai,
Čia žodžiu, kur nedirba ir kur dirba, stipriai skiriasi. Aišku, čia įmanoma būtų apsėti, įmanoma tik šitą būtų vienas tvarkyt, visi kiti dirbtų, nebūtų stebuklingai ten ta kompresija kažkokia dirbant, nu, aišku, matuot, ten viskas būtų ok, kai variklis lietai sukasi, bet greičiau dirbant viską nebūtų full power variklis ir nebūtų jisai labai geras, tai kadangi mes čia darom normalų variklį visą naują, tai reikia viską ir tvarkyti, manau. Labiau, kad tai nesudarys kažkokios didžiosios dalies to remonto. Na, o čia yra šitas varikliukas, jeigu litrais, tai 5,8 litro. 351 W, tai čia žodžiu, kur ten buvo gamintas ir kada gamintas, ten galima atskirti. Čia šita pirma versija, galima sakyti, šito variklio. Šitas variklis būtent yra, nu, toks iš small blokų, biškiai bigesnis. Turėtų smagiai važiuoti. A, ir dar ko nepaminėjau, labai smagių dalykų. Tai kad iš 8 cilindrų, 4 buvo sulūžę viršutiniai šitie kompresiniai žiedai. Ir sulūžę, ir sudilę, bet kaip čia tokia lūpa stipriai matosi, ta prasme, įsiėdus. Vos ne 0,5 mm žiedas yra sudilęs. Galim matyti, kiek jisai kliba. Turėtų praktiškai visai neklibėti. Kaip šitą antrą kompresinį pažiūrėjus, jisai irgi yra padilęs, bet mažiau, tai žymiai mažiau kliba. Aišku, galima būtų šitus stūmoklius naudoti dar kartą greičiausiai, aišku, nors ir tie žiedai čia stipriai sudilę, tai lygu ir šitos žiedų, nu, dizdai irgi gali būti padilę. Bet kokia atveju, pigiau yra naujus stūmoklius pirkt ir gilzes išreiberiuot. Ir realiai ir geriau yra. Šiaip smoklių sijonai labai labai gražūs. Net tokie atrodo vos ne kaip apynaujai būtų. Nu, aišku, jie tokie nėra, bet gali būt, kad buvo keisti gilzės nematuotos, arba ten, nežinau, įsivaizdavo, kad kažką matavo. O čia tai dar žiūriu, žiedas iš viso kampas nutrupėjęs. Šiaip tai, nu, aišku, gali būti čia variantų, kad ir nemokėjo sudėti normaliai tų smoklių, kaip kažkada ardi. Ir čia biškiai įvyko visokių dalykų. Istorijos mes nežinosim, galim tik tai paimti ir surinkti, mes naują variklį, tai tą ir padarysim. Kadangi Mustangelio galvos lizdas tas vienas blogas, paėmė iš Amerikos naują galvutę, nu bent jau panašu, kad ne čia nauja Fordo ženklas ant dėžės, tokia aptrūnijus, toks vaizdas, kad grinai originali dėžė, tiesiog originali dalis, kulėjo kažkur tais daug metų, nu, tikrai jau nemažai metų, nematau jokios naudojimo žymės iš tikrųjų, nu, greičiausiai, tiesiog nauja detalė. Tagas kažkoks aptrupėjęs. Grįžo Mustangėlio blokas, galvos, stumokliai, viskas sudėta, pakeista. Nu, reiškia, čia presuojami tie pirštai, tai tiesiog daim, kad juos pakeistų, kadangi neturiu aš tokius įrangus. Aišku, įmanoma pačiam, bet toliau čia buvo bairis su galvom, kad tas vienas lizdas. Šitos va galvos išmetimo čia buvo stipriai kažkaip tai įvarį išdivus. Čia dabar ištekinta yra, kad įpresuot naują lizdą. Bet kadangi gaunas išsitekino ir vis tiek dar liko va, tas toksai mėnuliukas, nepilnas plotas, į kurį įsipresuotų tas, tai žodžiu, nerizikavom, tiesiog kitą galvutę, panašu, kad naują galvutę tiesiog pavyko gauti visiškai nenaudotą. Tai jo, ten nuslifuota, viskas patikrinta, viskas čia ledas. Dar reiks viską nudažyti, bet dažymas, manau, bus tada, kai surinksim. Tai dabar tik nusiplausim, čia reiks apsigramdyti galbūt dalykus visokius ir surinkti. O kai pilnai bus surinktas, tada dažysim. Todėl, kad taip gamyklai dažydavo, tai kodėlgi mums taip irgi nenudažius.